Sveiki, broliai rotariečiai. Noriu Jums pristatyti Plungės Rotary klubą. Esame atsakingi ir dirbame tam, kad visuomenė taptų geresnė, pakantesnė, o gyvenimas taptų gražesnis mūsų mieste, apskrityje, respublikoje ir visame pasaulyje. Beveik 25 metus vykdome įvairiausius projektus, mažus ir didelius, bendradarbiavome su kitais Lietuvos ir tarptautiniais klubais. Kiekvienais metais dalyvaujame rotariadoje, kuris suvienyje visus klubus, skatina būti aktyviais, kad nepritrūktų jėgų visuomeniniai veiklai. Plungės Rotary klubo iniciatyva ir savo jėgomis buvo išvalyta Babrungo upė. Iš dugno ištraukta gausybė šiukšlių likviduoti savavališki nuotekų vamzdžiai. Mes investuojame į naują lyderių kartą, kad jaunimas augtų tikrais lyderiais ir socialiai atsakingai žmonėmis. 2018 metais inauguruotas Plungės Interact klubas aktyviai vykdo veiklą skleisdamas rotarystės principus jaunimo tarpe. Klubas pastoviai plečiasi, ateina nauji nariai, kurie aktyviai prisijungia prie bendros klubo veiklos. Klubo nariai pastoviai semėsi patirties iš savo brolių, o taip pat iš kitų klubų. Klubas dalyvavo bendrame Klaipėdos Rotary klubo Edite inicijuotame projekte, kur 2 savaitės Lietuvos jūrų muziejaus delfinų terapijos centre vyko stovykla Delfinų terapija Lietuvos vaikams. Šioje stovykloje plungiškiui Nojui klubas dovanojo galimybę susidraugauti su delfinais. Vienas sėkmingiausių Plungės Rotary klubo projektų yra vaikų sveikos laikysenos formavimo projektas, kurio metu vaikams ir jų auklėtojoms dovanojami sėdėjimo kamuoliai. Jų pagalba formuojama teisinga ir sveika vaikučių laikysena, ugdomas vaikų susikaupimas ir skatinamas sveikas bei aktyvus gyvenimo būdas. Projektas davė neįtikėtinus rezultatus ir padėjo išvengti ydingos laikysenos formavimosi dėka sustiprėjusio raumenyno. Pasirašomas kamuolių perdavimo priėmimo aktas, kurio visos pusės įsipareigoja vykdyti numatytas projekte priemonės. Projektas vykdomas kiekvienais metais. Šie metai taip pat neišimtis. Bendradarbiaujant su miesto savivaldybe, numatyta padovanoti beveik 300 kamuolių. Džiugu, kad prie projekto prisijungė Neringos savivaldybė, kuri kamuoliais aprūpino iškart visus vaikus. Taip pat prie projekto prisijungė ir Panevėžio Rotary klubas. Šiais metais projektas startuos ir Rietavo savivaldybėje. Projektu domėjosi ir Mažeikių Rotary klubas. Kviečiame visus, kurie tiki, kad gali ir nori padaryti gyvenimą gražesniu, prisijungti prie mūsų klubo. Suvienykime jėgas geriems darbams. Plungės Rotary ir Interact klubai, visus rotariečius, brolius ir sesės, sveikina su 114 gimtadieniu. Valio!